Prie Verslios Lietuvos verslo mentorių tinklo prisijungiau, nes pati žinau, kaip sunku yra verslo pradžioje ir kokia tai yra neįkainojama pagalba jaunam verslininkui. Aš čia randu daug įdomių žmonių. Daug žmonių turinčio gero potencialo, norinčio pakeisti pasaulį, norinčio pakeisti aplinką į gerąją pusę. Čia išmokstu tai, ko neišmokčiau niekur kitur. Čia galiu surasti ir užmėgst naujas pažintis, arba rast naujas verslo idėjas. Kokia nauda mentoriui? Tai visų pirma, išmokstu ieškoti sprendimų netikėčiausiose situacijose. Lygiai taip pat aš galiu plėsti savo žinių bazę, nes tikrai ne visada žinau visus atsakymus. Ir pati augu kaip asmenybė ir kaip mentorė.